galvau. Labas. Ja, uolis neiškėsi, bet mama įdavo. Kaip laikia? Gyvas dar. Gerai, nu. Pažiūrėlis apžėlės, nu, sveikas, sveikas. Biškė apžėlės, ten žėlės. Ne biškė? 3 mėnesiai? Nešilta tau, ne? Mami. Koja skauda tau, ar ne? Ne. Šiaip liuk šlupčiai, pažiūrėjau, pro langą, ne? Ho, ho, ho! Gražus sakiniai. Aš per mafiją. Miniu. Labas. Akis bijo parodyti. Na, parodyk. Operavo, ne? Vakar? Nieko. Stiklinė dabar? Jo. Arelio akis dabar. Geras džemperis. Nu, taip. Kaip tik. Gerai akinų šlifavo. Tai originalas. Medinė. Lėsnė. Gal iš šaldytuvą. Šitas jau lėsnė. Labas. Labas. Nudegęs. Ne. Saulytė, raudonas, tai pavargęs gal. Taigi nuo 4 nemiega, sakė. Nuo 4 nemiega. Matai, tu pavai, Vilniu, tai aš čia... Laikas tau susimakalavo. Palikai, dovanas? Čia ne dovana, čia mano dovana. Turim šiandien 2 šventę. A, rekordas. A, čia to buvo važiuojant įimti. Nu, nu, ką ką. Senis padarė, ne. Visi klausimai. Padarė prieš 1,5 mėnesio. Tik aš niekam nesakiau. Tolimiausia kelionė baidarė. 3068 km atstumą. Birželio 20, spalio 20 darbų. Dienomis nusirė Aurimas Valujavičius. Dunojus per tar. Vakar galėjai pasitikti. Irdamasis prieš srovę. Tai iš vakare, ką jau ten? Kelionė baigė 10. Agentūra Faktum prie Lietuvos kultūros. Tas savaitės ir čia tas dienas? Tas pats. Nu, filmavai šitą? Dabar va, filmuoju. Daugiau nefilmavau. Prieš tai. Klausia, keli, kaip tau baigės gavo. Avris tyli gavo, jau paskui pasakys. Kaip čia ką pasakys. Jo, man maždaug kažkur jau taip prieš 1,5 mėnesio parašė, kad viską patvirtino. Muzikos. Taigi, palauk aš tau. Nu, ką, kepsi? Aš tai kausiu norėjai. Nieko nebus valgyti. Aš turiu, padėjau tą... Kazaną? Kazaną, viską, tai parodysiu. Nu. Nu, tai galvojom, mes du kart jau išsiriškinam. Kazaną. Tiesa, pipiras pasiėmė baidarę? Neėmė? Ne. Nu va. Nu va, padėliau šitą. Čia ką iš benzo bako išpiovėjai. Kodos bačka. Jo? Jo. O, matai kaip. Ir tą pirkau šitą. Čia išpyžius? Jo, čia kazanai visi išpyžiai. O, su datom net. Ką? Su datom. Ką su datom? Čia dato nėra. Čia nėra, čia nėra, nu. Jo, aš šitus pasilikau. Nekopti. Šitus pasilikau prieš... Čia raudoni yra ohos. Ugnikalniai, o čia tai yra... Ledynai. Ledynai, čia yra pingvinai. Jo. O čia pingvinų sosnė yra. Jo, čia pingvinų sosnė, bet matai, kad čia atvaryt, tai tu turi... O, kelių nėra. O, čia tik tais per Argentiną, arba darai keltą. Tavo taškas tas piečiausias. Jo, jo, čia piečiausias. Čia tavo delfinai va. Šitie. Pingvinai. Pingvinai. Buvo ir delfinai. Pažymėjai delfinus. Nepažymėjau aš dabar, kurie. Delfinai jau netiek. Čia. Netiek znaimų. Jo, jo. Parinakota, jo. Parinakota. Nu, aš čia galiu paskaityti, kur dabar. Dabar nusimsiu. Kurohojus de salado. Ne, o kas tai ne čia žiūri. Čia antų, čia, o... Ne, čia, o, čia. Va, ohos. Jo. Čia San Francisco, 6.17, čia ohos. Čia užrašyta. 04.06, ne? Tuo pat dar. 6.89.3, o jo, 6.4.60. Eina savo, ten jau buvo ragas. Tai va, buvo, atvarė šeiminėlę nuo čia iki čia. Pastovyklauti. Ai, nu jo. Raga, 2 valandos pradėjo vemti. Nu, čia 3 kilai. Kur, 3, nu, daug 4. Nu, tai nes čia 400, o jie atvarė 4,5 tūkstančio. Nu. Tai kur tau? 2 valandos pasidarė pietus. Aišku, tai kur.
nepagalvoju kažkaip. Jo, jo. Kas valandą. A, tu kas valandą rašiai sokos? Nu, jo, koks tempas buvo, matai? Čia, nu, čia jau buvo 6-1 kilo jau. Ką, vėl jau kopės? Jau įkopė senelis. 140 metrų pakilimas buvo. 100 metrų. 80. Jau čia buvo, čia buvo jau. Čia kas valandą, tu žiūrėk. Jo, jo, kas valandą, jo, jo. Pradėjo kopinu tą valandą. O dabar, kai kopiau paskutinį šitą antuko, tai per pirmą valandą 500. Per antrą valandą irgi 3-400. O ten vaikiai. O ten viskas. Jo, 100 metrų vieno. Matai, tas nuo konteinerio, tai 5-9 kilo jau. Jo, 5-8, jo, jo, jo. Nu, ten ir pradedi. San Franciskas jau. Nu, aš džiaugiuosi, kad San Francisco užkopiu. Nu, tai jau 6 kilo. 6 jau kilo, jo, jau. Viskas, tau balius baigės. Atvažiuosi, man pabaigtų. Na, gerai, tai už rekordą dabar. Už rekordą, už rekordą. Pirmo rekordą, paskui už... Čilė tai dar spės, o rekordas jau. Jis paskutinis kelionės vlogas. Jo. Smagu. Be vienos dienos, 3 mėnesiai. Ir gavau daunų nuo senelio. Nuo senelio. Patys matės. Unikalniukas. Sakė, buvo čia reikalų jį pagaminti. Sveria 6 kilogramus. Nu va, rimtas, rimtas atsiminimas, reikės kažkur gražioje vietoj padėti. Kaip 8-osios kelionės toksai įamžinimas, nes turiu taip pat iš Dunojaus. Turiu taip pat iš Skandinavijos. Šitas lauro vainikas taip pat nuo Skandinavijos. Jo, o iš senesnių kelionių nelabai ką esu išsaugojęs. Ir taip, bičiuliai, kaip ir sakiau, kaip ir žadėjau, po kelionės visą informaciją. Rekordas pagerintas ir dabar jau būsiu oficialiai rašytas į Lietuvos rekordų knygą. Tai tas tikrai labai smagu, bet kaip ir dar kelionės, jeigu jas sakiau, kad turbūt aš labiau įsirašiau į jūsų širdis, negu tiesiog į Lietuvos rekordų knygą, ir tai yra įsirašyti širdis, manau, kur kas svarbiau, nes jūs perdusit šitą kelionę, šitos kelionės emocijas savo draugams, savo vaikam, jie gal kažkada perdus dar kažkam ir sakys, va, kažkoksai Aurimas. Ne kažkoksai, gal kažkoksai, žodžiu, Aurimas iš Kauno perplaukė Dunojų. Tai iš tiesų buvau pirmasis lietuvis. Nebuvau, dar aš gyvas, tai turbūt turėčiau sakyti esu. Esu pirmasis lietuvis perplaukęs Dunojų su baidare. Ir taip pat tai yra tolimiausia distancija nuplaukta baidare. Jo, ir kaip žadėjau, jums dovanėlę, kaip atsidėkojimą. Tas video turbūt bus patalpintas taip pat ir Lietuvos rekordo puslapyje. Nežinau, kada jis atsinaujins ir panašiai, bet rytoj 9 valandą vakaro įkris į mano YouTube kanalą 5 su truputį daugiau 5 minučių video iš Dunojaus. Tai nebus traileris, tai, sakykime, bus santrauka. Santrauka, į kurią įdėjau visų 120 dienų kažkokias tai akimirkas. Kad
būtų malama pajusta visą kelionės emociją nuo pradžios iki pabaigos ir iš kiekvienos dienos, iš 4 mėnesių, iš kiekvienos dienos kažkokią mažą kruopelytę akimirkos. Tai tas video bus tikrai greitas, patikėkit manim, jūsų akis lakstys, bet mano visai gerai gavosi video, pavyko perteikti tiek su muzika, tiek su kadrais, tą visą emociją, ką aš jutau toj kelionėj. Man yra labai labai šilta kelionė, labai labai artima kelionė, dūšiai mano. Tai rytoj 9 valandą pasirodys tas video, labai būsiu dėkingas, jeigu juo pasidalinsit su draugais, artimaisiais, kažkokiuose puslapiuose, gal net forumuose, nežinau. Ir gausiu kažkokį jūsų palaikymą, nes tai bus labai... Norėjau užvadinti vienaip tą video, norėjau užvadinti tą video mano gyvenimas, tai turbūt apibūdinčiau taip, kokį aš noriu vest gyvenimo, kokį gyvenimą aš džiaugiuosi, bet užvadinau kitaip, labiau oficialiai, tai taip, tiesiog tokią informaciją susakau dabar, kad rytoj laukite. Bus trumpas video įrašas, bet tikrai labai labai stiprus. Nu, bent jau man taip atrodo. O visus daiktus susipakavau. Čia tokia mano dėžutė keliavimo. Tai iš tiesų ją vis iškrapštės, išmėtės. Tai susirinkčiau visus daiktus vėl, ko man reikėtų. Tiek Dunojui, tiek Skandinavijai, tiek Čilei. Žodžiu, visom kelionėm. Beveik viskas čianais. Sumesta, sudėliota, išdžiavinta, sulankstyta. Dar truputį elektronikos skyrių reikia pasitvarkyti. Ir rytoj reikės įsigyti naują telefoną. Jo, kažkas klausė, tai jau pirksiu iPhone'o. 12 Max'ą. Šiaip galėčiau ne Max'ą, bet dėl drono vien labai yra patogu skraidyti su Max'u, nes daugiau matai. Na, mano žaisliukai išgelbė man gyvybės. Tai reikės irgi kažkur juo simboliškai pasidėt, pasikabint, nežinau, reikės ir diplomui kažkur rasti vietą, bet manau, diplomui gal visai neblogai būtų ir čianais, po medaliais. Nežinau, daugiau nelabai yra kur vietos. Galima langą užmūryti ir tada turėsim daugiau sienos. Na ir čianais nuo Vilarykos ugnikalnio akmenukai, tai iš tiesų žiauriai tokie gražus, blizgantis. Stengiuosi imti visokiausių spalvų, kokių tik tais pavyko rasti. Tai pagrindai viską išdalinsiu savo artimiem draugam. Ir vieną savo pasilikau. Nes planas buvo pasimti akmenukų nuo Ojos del Salado, aukščiausio planetos ugnikalnio, ir nuo Vilarykos, nuo aktyviausio ugnikalnio Pietų Amerikoje. Tai šitą pavyko padaryti, prisirinkau truputį. O nuo Ojos nepavyko, nu tai čia kitam kartu. Na ir dar visai šviežiai, kol kelionė pasibaigė, žinau, kad dar dalis, didžioji dalis jūsų yra pakankamai aktyvi pas mane YouTube'ai kanale, nes žinau, paskui su laiku žmonės manęs mažiau žiūri, nes jiems įdomu tik kelionės, ne kažkoks mano kelionė pasiruošimas iš namų, ar kažkokia mano labiau kasdienė veikla Lietuvoje. Tai aš taip ir nespėjau jums atsakyti jūsų klausimų, kuriuos jūs buvote man uždavę. Tai gal aš galvojau, dabar reikia jūs atsakyti, nes paskui bus tikrai per vėlų, ypatingai po kelionės. Tai pirmas toksai klausimas, ar nepakvietė bičiulių iš Las Arenos, su kuriais plaukėme banginį žiūrėti, ar nepakviečiau Lietuvą. Ne, kažkaip Lietuvą netoptelėjo pakviesti, bet aš jiems parodžiau savo Skandinavijos kelionę, parodžiau maršrutą, nes jie patys keliavo dviračiais, sakau, hebra, tikrai pabandykite pakeliauti Skandinavijoje, nes tikrai pajusite, ką reiškia ta laisvė, ką reiškia galimybė nusimest palapinę praktiškai bet kur. Ir ta tokia visai kitokia gamta ir tas žmonių kultūra kitokia, infrastruktūra kitokia ir tas va, laisvės, tas pats va, kempinimas, tas pats keliavimas dviračių visiškai yra laisvas, kas turbūt yra pakankamai priešinga Čilė, kur visur yra tvoros ir jeigu tu nori kažkur toliau važiuoti, tau reikia dviratį įrangą, persimest per tvorą, važiuoti privačiais laukais. O privačiuose laukuose, sakė, yra galimybė, kad tu gali gauti kulką
Jeigu užsirausim kažkokio nelabai malonaus savininko. Tai sakau, tikrai pabandykit pakeliauti Šiaurės, Norvegiją, Lofotenus pamatyti. Tai jie tikrai labai susidomėjo, pradėjo domėtis maršrutais, panašiai kainų klausinėti. Tai sakė, daug šansų, kad tikrai mes išvarysim, nes mums tavo rekomendacijos tiko, patiko video medžiaga kosminė, ta prasme, gamta jiems irgi patiko. Tai todėl jie ir klausė, ar galėsim mums padėti, pagelbėti su planu, sudėlioti viską labiau, sakau, jokių problemų. Tai va, kas liečia juos, tai į Lietuvą pakviečiau aplankyti Norvegiją. Kokių dar ispaniškų žodžių išmokai be olia, adios, amigos, un, dos, tres, cuatro, kabanas, tai trobelės, tipo kaip kempinimas, grande, didelis, tai čia kaip pirkdavai kavos, grande, didelis sakydavai. Dar vieną kitą išmokau, bet tai tokia labai pavieniai ir aš labiau suprasdavau žmonės ne tai kaip jie sako, bet iš tos kūno kalbos tu maždaug jau nujauti, ar jie kažką klausia, ar kažką jie bando pajokauti ir tu ten jo sipu. Tai tas toksai labiau už jų gestų tu suprasdavai, link ko eina kalba. Tai va, nežinau, ar kas klausė, bet man įdomu, kaip su tuo Dunojaus rekordu reikalai tau. Tai va, bičiuliai, rekordas oficialiai patvirtintas. Patvirtino prieš pusantro mėnesio, maždaug atsimenu. Taip skaitau, matau, gavau laišką į Gmailą. Ir matau, kad iš Lietuvos rekordų knygos sekiorimai, nuoširdžiai sveikinami, jūsų rekordas oficialiai yra užfiksuotas ir aš taip į mašinos vairą. Tarsi, ar dar į stogą mašinos? Tarsi, džiaugsmo buvo. Kokiu balu vertintum savo šią kelionę, Čilės kelionę? Ir kokia kita kryptis? Kita kryptis, tai sužinosit, ne dabar. O Čilė, sakyčiau, 7-8, gal dėl to, kad nu, tų tokių niansų kaip kelionėje, sakykime, iš visų kelionių buvo daugiausiai. Aišku, daugiausiai susijęs su automobiliu, bet taip pat ir buvo su kameros problemomis, trikojai sulūžo, visokie COVID draudimai, nervai, permiso pildimai. Nu, COVID-as tikrai prisidėjo prie to tokio diskomforto kelionės, kur sukeldavo tau papildomas problemas, galvos skausmą ir nerimą ir nežinojimą. Tai todėl, taip ir sakau, 7-8, plus okos dėl salado neįkopiau, nepamačiau žvaigždžių, tai ta prasme observatorijų, nes Čilė yra vienos didžiausių observatorijų pasaulyje, gal net ir didžiausias. Nejau į Vilarykos urvus, nes Vilaryka turi savo urvus ten kilometro ar kiek gylyje, tai manau gal irgi visai įdomu būtų. Tai tokių dalykų tikrai yra dar Čilėje, dar daugeliu gražių ledynų neplankiau, krioklių neplankiau gražių. Tai įvairiapusiška šalis, kur reikia laiko ir 3 mėnesiai, sunkiai. Kiek įmanoma, sakyčiau, per 3 mėnesius pamačiau, tai todėl gal 8, bet dar trūksta. Na ir kadangi dar keliavau automobiliu, tai faktas, tai nėra jau tokia šilta man transporto priemonė. Iš tiesų, aš nemėgstu automobiliu, tai man šalta transporto priemonė, kuri neduoda kažkokio kaifo kelionį, tai tas automatiškai irgi muša visą kelionės tokį malonumą, bet taip pat buvo klausimas, jeigu būtum keliavęs dviračiu, kiek būtum įveikęs ugnikalnių. Pasakysiu atvirai, turbūt tik tais vieną kitą, nes tau reikia realiai kitos aprangos, kitų batų ir panašiai, ir vandens, jau nekalbu apie aklimatizaciją ir kitus dalykus, kur tau reikia ne 2, ne 5 litrų, reikia 60 litrų, 70 litrų, tai sakau, tai gal kokį vieną kitą užkopčiau ugnikalnį, kuris būtų pakeliai šalia. Nes jeigu dviračiu keliauti, ir tikrai nesakau, kad tai kažkokia didelė problema, 3 mėnesiai aš būčiau pravažiavęs Čilę savo ramiai nuo tarkim, to pačio O'Higgins iki Arikos, no problem. Bet ugnikalniai būtų praleisti, o kadangi kelionės planas ir buvo ugnikalniai, dėl jų aš skridau į šalį, tai man dviratis, nebuvo kompanionas šitoj kelionė, tai tiesiog viskas natūraliai susiklosti.
Ar planuojate sukurti apie bendrinančius kelionę vlogus, PVZ įspūdingiausių, nerealiausių vaizdų akimirkų, pačių kurioziškiausių, keisčiausių situacijų? Nemanau, kad taip filtruosiu, bet manau, eigoje sukursiu kažką jo tokio, kas vėl atspindėtų tą visą kelionę, nes man visą laiką vlogas tai yra emocija. Ir jeigu tu moki pateikti emociją, tada labai gerai. Jeigu dalinai pateikia emociją, vadinasi, reikia dar mokytis. Ir jeigu nepateikia emocijos, man vlogas yra tada visiškai šaltas toksai. Nežinau. Net nežinau, kaip vardinti. Bet man vlogas yra emocija. Ir aš visą laiką stengiuosi kuo maksimaliau pateikti tą emociją. Nes jeigu tu nepateiksi, žmogus nesupras, ką tu nori tuom pasakyti. Tu gali sakyti tuom gerai video medžiagą. Tuom aš gal nelabai mėgstu nuotraukų daryti, nes aš nuotraukomis nelabai pateikiu tos emocijos. Kiti moka pateikti, aš nemoku. Man video medžiagą aš kažkaip geriau susikoncentruoju, geriau moku išreikštą emociją. Tai retai kada net būna žodžiais. Tai dažniau būna muzika, kažkokia momentai, kadrai atrinkti, sukombinuoti. Tai yra, tai yra menas, tai yra, galima sakyti taip, menas, kūrybinė forma. Ir nemanau, kad kursiu kažkokiais etapais tą apibendrinantį video. Tiesiog bus vienas apibendrinantis video iš Čilės, į kurį stengsiu sudėti va, būtent tą emociją, kad jūs pajustumėt, ką aš jaučiau. Ir lengvais, ir smagiais, ir liūdnais momentais kelionės. Taip pat daug kas klausė apie susitikimą. Na, manau, laukia dabar visai realu daryti susitikimą, ne? Aš šiaip nesidomėjau šitomis taisyklėmis su tais masiniais susibūrimais. Nes žinau, šiaip jeigu be kaukių, tai kaip tik tais ir 5 žmonės, bet jeigu su kaukiam, tai ten kaip ir galima daugiau, ar ne? Jeigu gal aš klystu, bet iš kitos pusės aš labiau norėčiau padaryti auditorijai susitikimą. Tai nežinau, ar pavyks, va, tarkim, KTU santakos linija. Ir galėčiau padaryti tokį pusiau, gal net ir Dunojaus prezentaciją ir Čilės, nes aš tą norėjau padaryti jau po Dunojaus ir padaryti tokį bendrą pristatymą kelionės ir to pačiu buvo susitikti su jumis. Bet po Dunojaus buvo gan griežtas karantinas ir buvo jokių šansų to padaryti, o dabar gal kažkokie šansai yra, bet ir tai abejoju. Čia taip pat nemažai kyla klausimų jums apie daiktus, įrangą, skrydžius, ką praleido, ką nepraleido, ką panaudojau, ką nepanaudojau. Šitą temą gal norėčiau biškį vėliau paliesti, tai nežinau, ateinančiam dienom papasakosiu. Dabar gal tokie labiau iš kelionės klausimai. Nes apie įrangą tikrai noriu papasakoti ir gal tokių net mitų papasakot, kas liečia skrydžius lėktuvų, tai tą gal į kitą vlogą perkelsim. Kas liečia automobilį, tai nežinau, kaip ir sakiau, tai iš viso 16 200 km. Vidutiniškai automobilis kuro siurbė 12 litrų benzino 100 km. Nu tai, galit pasiskaičiuoti. Kuro nemažai. Tai čia sudėjus baltą Nissan X-Trailą, Toyota Hiluxą, tada mėlyną Nissan X-Trailą. Ir ten vieną dieną truputį pavažinėjau su Seatu, tai Seatu neskaičiavau. Ką veiksi grįžęs į Lietuvą, kursi video būdamas Lietuvoje? Kaip mato, taip. Faktas, esu nusimatęs ir pertraukų nuo vloginimo, nuo uploadinimo gal labiau sakyti, nuo vloginimo dar nelabai esu nusimatęs pertraukų, nes Turiu planų, kur vieni dalykai labiau trūkdo, žodžiu. Tai bet kol kas dar vloginu, viskas ok, man tas patinka, man net tas veža, man tai yra prisiminimas, tai man yra spyris į šikną, kaip kažkada sakiau, kažką veikti per dieną. Tai vlogai tęsis ir dar kuris laikas tikrai tęsis, tai dėl to nebijokit, žinau, ne visiems patinka vlogai iš namų, bet kaip aš sakau, man tiesą sakant, nelabai rūpi. Čia labiau dėl savęs aš darau tos vlogus ir kad save taip pastumėti priekyje, kažką nuveikti. Ir ką veiksiu, tai
sužinosit greitai. Bet bus labai labai įtemptas laikotarpis man. Jo, tai tikiuosi jūs nustebinsiu. Dažniausiai nustebinu, bet matysim. Tai ačiū, kad buvot. Susitinkam rytoj. Šį kartą Kaune, ne ant vulkano. Čiau.